Vienas, du, trys. Jau 272 metų. Iš vis, kaip vartoja ir bulvė, skaniausia mano bulvių košė. O kol kepa mūsų bulvės? Reikia mūsų košė, nu ir ką? Ir dabar pas... Sveiki, čia kanalas Vyrai Virtuvė ir aš Algirdas. Tai ką, prabėgo savaitė ir vėl aš su jumis. Ir šiandien vėl gaminsime tokį tradicinį mum patiekalą, tai yra iš bulvių, antros mūsų duonos. Tai bus skaniausia mano bulvių košė. Tai mano vaikystės patiekalas, kaip ir pagrindinis, ir kaip garnyras. Mes jį valgydome labai dažnai bulvių košę vaikystėje kaip pagrindinį, su spirgučiais, su kefiru, ką šiandien mes tai padarysime. Tai ką, pradėkime. Ko mums reikės? Ko mums iš viso reikės? Aš kaip visą laiką surašysiu šitam šone. O dabar pradėkime nuo bulvių. Mums reikės plautų bulvių, ne luptų, bet nuplautų bulvių. Ir mes jas nevirsime, o jas kepsime. Paimsime orkaitę, ją kepsime, kad kuo mažiau vandens. Kad kuo prigertų mažiau vandens, nes bulvių košė sako skaniausia tada, kai joje nėra vandens. Tai mes taip ir paimsime, įdėsime į orkaitę, kad jos nevirsim, kad neprigertų vandens, o kad tik tai vanduo išgaruotų. Tai ką, sudedam į mūsų skardos bulves ir dedame į orkaitę. O tai kažkur užtruksime apie 40 minučių. Kepsim, aišku, stebėsim, žiūrėsim ir pas kiekvieną orkaitę yra skirtinga, taigi kepam tiek, kad iškeptų mūsų bulvę. O bulvę duriam su šakutė arba su peiliu ir patikrinam, ar jinai jau gatava. Tai ką, laukiam. O kol kepa mūsų bulvės, bulvės kepa 180-190 laipsnių temperatūroje, mes pasigaminsime spirgučius su svogūniukais. Tai ką, susidarojam su mūsų svogūniukais, nulupam svogūnus ir susipjaustim. Supjaustę mūsų svogūnus, pasiimsime keptuvę, tada aliejaus nedaug, įjungiam keptuvę mūsų ir laukiam, kol biškiai kaita aliejus. Aliejus mūsų kaita, tada imam ir suberiam mūsų svogūniukus. Pasiemam mūsų menkelę ir biškį gal sumažinam ir apkepam svogūnus ir įdėsim spirgučių. Aš šoninės neturėjau, čia būtų geriausia šoninė, bet pas mane buvo dar tos sveikia karkos. Nu tai aš jau tokius spirgučius su karka padarysim. Tai ką, kepam mūsų padažiukas. Padažiukas mūsų kaip jau ir apkepė. Tada paimsim dangtį, uždengsim, išjungsim mūsų kaitlentę, atidėsim padažiuką, kad jis neatšaltų. Ir laukiam, kol išsikeps mūsų bulvės, kad galėtume daryti mūsų košę. Mūsų bulvės jau iškepė, tada mes jas trauksim. Tada ištraukiam mūsų bulvytės ir sudedam į indą. Tai va. Nu ir ką, ir dabar pasiimsim grūstuvę. Pasiruošim ir dabar mums reikia jas nulupti. Nulupę mūsų bulves. Mes dabar paimsime greitai kokį puodelį. Tada mums reikės pieno. Įpilsime pienelio. Kiek, tai visą laiką šonė bus surašyti. Ir jungiam mūsų, kad kažkiek tai užvirtų mūsų pieniukas. Ne iki galo, kad pradėtų vyti. Tol, kur jis verda, mes sugrūsime mūsų bulves. Pagrūdę mūsų bulves, mes įdėsime sviestą.
o sviesto įdėsime daug. Apie 200 gramų. Sako kažkur tai ten Prancūzijoje apie vieną tokį šefą legendinį, kuris ant kilogramą bulvių deda kilogramą sviesto. Nu, čia gandai, kaip iš tikrųjų niekas nežino, bet aš dėjau 200 gramų. Tai va, įdėsime apie 200 gramų sviesto ir viską kartu irgi sugrūsime. Dar biškį pagrūdom ir biškį įpilsim pieniuką. O biškį ir grūdam. Kol be jokio gumuliuko, be nieko, mes sugrūsime košę. Aišku, bent jau stengtis, kad nebūtų gumuliukų, nes vis tiek jų būna. Sumaišėm mūsų košę su grūdom. Ką paragaukim? Ką? Reikia gal dadėti kažko tai? Būtinai. Reikia druskytę. Tai niekas tu čia nepadarysi. Čia pas man druskytė su pipiriuku. Pipiriuko visai mažai. Pagrindę druskytę. Ką? Dar viską tada išmaišam. Ir tada ragausim. Sugrūdėm mūsų košę, dedam mūsų padažiuką, mūsų spirgučius. Ir gerai išmaišom. Gal paimsim šaukštą. Bet patogiau, tikiuosi. Nes jau grūstuvė jau susi ant tiek su grūdom. Kad jau, nu, beveik be gumuliukų. Ką, reikia lėkštutės. Pasistengti čia. Po to geriau išvalysim. Čia gerai išmaišom. Ir padarėm mūsų košę. Ir ragaujam, ką padarėm. Pasiemam lėkštutę. Ir įsidedam. Mūsų košytės. Ką? Va, kaip gavosi mūsų košė. Įsidėję mūsų košę. Dabar ragausim, bet prieš ragaujant mes, kaip ir vaikystė, su kefiriuku įsipilsime kefyrą. Beje, kurį aš labai mėgstu. Pasigaminę košę, įsipylę kefyrą, paragaujam. Ką? Košė su spirgučiais, tai kažkas tai. Kefyra. Šoninė gal su riebaliuku būtų dar biškis skaniau. Čia spirgučiai laikė sausesni. Karka. Saugniugas, sėtas. Fantastiška, kaip pas mamą arba močiutę gamindavo vaikystėje. Tai ką, gaminam kartu su vyrai virtuvė, balsuojam, prenumeruojam ir iki kitos savaitės. Ate!